Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, sveiki atvykę į Kėdainių areną BetSafe. Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi antrosios šio vakaro rungtynės iš Kėdainių draudimo bendrovė Kompen. Bet aišku, savo žiūrovo akivaizdoje, kėdainiečiai tikrai gali nustebinti, vien Vaitkaus 3-3, prisiminkime, kad neronka. Ir tai netaikliai, gal susitarė rizikuoti tiesa vengru. Papildomas Neptūno šansas ir vengras renka taškų. Sudvejojo Janavičius, Rutherfordas. Vėl tenka nusimesti kamuolį, Tubelis pataiko. Matome, atakuoja, nėra kažkokio vieno tikro snaiperio ir tada kažkiek rizikuoja kėdainiečiai. Dvigubina, Watermano trinė. Maronka lieka laisvas ir vėl pasiteisina tą gynybą. Rutherfordas, nu, visiškai labai susikeitimas ginamaisiais. Nebuvo jinai pagalba Watermanui, su kaire ranka. Koks techniškas metimas, minkštas. Nevėžis pirmajame kelnie pataikė visus keturis dvitaškius metimus. Šeštasis Nevėžis. Aišku, reikės stumdytis su Kubeliu ir Labrechtu. Sargiūnas iš tolimo nuotolio pataiko Ignas. Aimė. Dar kartą ir vėl yra. Jau kitaip dabar turi. 100% nuolaida į pusfinalių dienos bilietus. Tikrai. Neblogas variantas. Tai tikrai, verta paskubėti. Sargiūnas dar vienas. Papildoma proga išsimesti kamuolį. Šį kartą viskas paprasčiau. Iš viršaus. Eina. Žinioji antro kėlinio minutė. Jorgensas, duplis vienas. Matė. Sargiūnas. Rutherfordas. Vėl dvigubinimas, vėl siūloma tritaškį mesti Janavičiui, bet šį kartą nedengiamas buvo ties perimetru. Jau 10 metimų Maronka atliko šiandien. Aimė. Trys taškai. Puikų šansą išvaisto vengras. Vaitkus iki galo, na kaip jo anksčiau nesamdo. Jurgensas. Iš toli pataiko Estas, 3 taškai. Ten 2. Aštuntasis Janavičiaus rezultatyvus perdavimas. Ilgą laiką į krepšį ir drioksėlį atiliavimų momentu. Wow, Moro! Jokios gynybos. 3 taškus surinko baudomis. Sargiūnas, 3 taškai. Aštuntas papildomas Neptūno šansas. Vėl dviguba gynyba, bet Sargiūnas laisvas jau dabar. Negalima palikti Sargiūnas. Jis jau galėtų imtis iniciatyvos. Girdžiu, aš tiesiog vagystė ir kamuolys. Krepšyje iš po krepšyje. Kelečius, nusimestas kamuolys. Oi, kokį svarbu tritaškį smeigė. Tegu nelaimi draugystę. Taip. Rutherfordas atmeta atgal, Sargiūnas, dar 3 taškai. Ignas Sargiūnas. Intriga niekur nedingsta, Raimė. Per 5 sekundės suregsta ataka, 2 taškai. Da gali būti. Iš karto po vandens pertraukėlę suklydo Neptūnas Watermanas, 3 taškai lygų. Glysta izraelietis. Ir daug tiesmukas perdavimas, greita kontrataka ir Lambrechtas iš po krepšio. Janavičius. Randa Rutherfordą šis nuo lentos. Tiek. Vaitkus. Atakuoja Maronką. Laužė. Ir 2 plus 1. Ignas Vaitkus prieš 2 varžovus. Troji bauda per trumpą. Sargiūnas. Iš aikštės vidurio. Norėjo tritaškio supražinti Sargiūnas. Sargiūnas. Kokios rungtynės pareikalavusios pratesimo 96-92. Kėdainių Nevėžis OptiBet apgynė namų tvirtovę.